Jau turbūt daugelis žinot apie šį pagarsėjusį įvykį. Brestanti kova tarp Remigijaus Viršilos, AKA stipriausios kojos Lietuvoje, VS Dovydas Rimkenzo Rimkus. Visada norėjau susitikti ringį su stipriausiu kojų Lietuvoje savininku – Viršila. Tokie žmonės turi didelį ego. Kartais tokie lavonai užklysta ir į mūsų sporto salę. Aš su tokiais tikrai nesižaidžiu ir rankos jiems nespaudžiu. Jis galvoja, kad su stipriausiom kojom paimtų mane ringę, būtų labai įdomu susikauti su šito tiktokeriu. Sakė Dovydas Rimkenzo Rimkus. Viskas prasidėjo socialiniame tinkle Instagram, kuomet tiktokeris, muzikos atlikėjas, šokėjas bei stipriausių kojų Lietuvoje savininkas Remigijus Viršila atsakinėjo į savo nupirktų mongolų sekėjų klausimus. Atvirai pasakė savo nuomonę apie Rimkenzo. Pasakiau savo nuomonę, kad kaip žmogus, jis man patinka. Viskas su juo normaliai, bet jo tikrai nepiščiau. Manau, kad Rimkenzo puikiai tiktų mano tiktokams. Kartu galėtume pašokti prie katedros su neoniniais batais. Esu matęs daug jo kovų, bet kaip bachūras, jis tikrai manęs netraukia. Remigijus Viršila. Keli kadrai iš Remigijaus Viršilos treniruočio archyvo. Kasgi laimės? Ar kovotojas Dovydas, Rimkenzo, Rimkus, ar Remigijus? AKA stipriausios kojos Lietuvoje Viršila. Sužinosime po trumpos reklamos. Na ką, ilgai laukta kova jau čia. Dovydas Rimkus Rimkenzo prieš Remigijų Viršilą. Iškart matome, Viršilą daro tai, ką moka geriausia. Tai būtų maivimasis. O Rimkenzo tiesiog smūdžiuoja pirmąjį ir paskutinį smūdį ir siunčia Viršilą į kapus. Ir kas būtų pagalvojęs, kad čia Dovydui Rimkenzo prireiks tik 3 sekundžių. Ir nusius Viršilą miegoti. Ir kasgi būtų pagalvojęs, kad užteks tik 3 sekundžių. Na ką, jau čia pakartojimas. Viršilą maivosi, kaip visada. O Rimkenzo tiesiog prieina ir smūdė skrajojančio Olando smūdį. Dar kartą pakartojimas, šuolis ir lengvas smūdis. Galime be to mėginti spėlioti, kad po šio smūdžio galimai Viršilos siela netgi paliko savo kūną keliom sekundėm. Tikriausiai žiūrovai, kurie sėdi kitoje ekrano pusėje, yra labai nustebę rezultatų, o aš ne, aš to ir tikėjausi. Na, o čia stambių planų Dovydas Rimkenzo tiesiog atsipalaidavęs, vaikšto ringe ir džiaugiasi savo pergalę. Nenuostabu, kad šis jaunuolis laimėjo. Na, o dabar tik galime spėlioti, kas darosi Viršilos galvoje. Na ką, o čia matome, kaip teisėjas jau paskelbė Rimkenzo pergalę. Visi žiūrovai tiesiog ošė, tiesiog šaukė, džiaugėsi Rimkenzo pergalę čia, Kuršėnų sporto halėje. Ir matome, kai kurie laiko iškėlė į viršų vidurinį pirštą, kuris galimai skirtas Remigijui. Na ką, šitas fiasko eina į pabaigą dėl to sporto varžybų komentarius Litvakas. Turiu jums sakyti geros dienos. Iki. 20-21 nusimato apigena, šaibų nėra, šaibų bus, šausim vyrus suragus. Tavo metai, juda pasas, juda batai, šoksimybėm vasika, suksim ratų klasika.